visai neblogai. Pagražino. Ką, pradedam šeštadienį. Gražus dabar. Lekiam kažkur tai. Šiaip ką pagalvojau, tai mašiną tai reikia nusiplauti verkiant, bent jau su vandeniu nupurkšti. Nes atrodo tai kaip po Dakaro ralio. Tai jaučiu, ką pirmiausiai padarysiu, tai varau į savitarnos plovyklą, bent jau nupurkšiu vandeniu. Nu jo, mašina švari. Kaputėse. Važiuoti į vietą, kur žadėjau nufilmuoti, fotogeniška vietelė, labai tinkama kokiems muzikiniams klipams filmuoti, galbūt fotosesijoms daryti urbanistinėje aplinkoje. Bet šiaip galiu pasakyti, ganėtinai šalta šiandien. Šalo ranka, kol plojau tą mašiną. Kiek čia rodo šiandien dieną? -1 vyktų savo. Žiūriu, tos putos sušalusios ten buvo. Tai biškai nagliai šulėje melavo. Šiandien +4 turėjo būti. Tai filmuoju, fotografuoju kanale, pamatysite išskirtinės vietas Lietuvoje. Todėl nepraleiskite progos ir užsiprenumeruokite kanalą Filmuoju, fotografuoju. .youtube.com channel. Šiaip mačiau ženklas, kad teritorija stebima vaizdo kameromis. Tai nežinau. Neatbėgs koks apsauginis čia, sakys, ką tu čia darai dabar. Tai man atrodo, kad šitą vietą šiaip labai neblogai tiktų kažkokiems video muzikiniams klipams. Bet jaučiu, kad reiktų iš anksto būt susitarus, norint filmuoti čianai kažką. Tai aš gal nelipsiu čia į lauką su ta kamera. Tiesą sakant, aš turiu planą nuvažiuoti, dar pasivaikščioti į Kačerginės pažintinį taką
atidaryta 2023 metais. Jo. Tai žodžiu, važiuoju aš į Kačerginės pažintinį taką, pastatytą 2023 metais. Ten yra apžvalgos kažkoks ratas. Žodžiu, pasižiūrėsim, pašmirinėsim, pafilmuosim tenais. Šiaip važiuodamas pajaučiau, kad jau biškį šalkės, o tuščiu skrandžiu kažkur varyti negerai. Nes jau čia jau pradeda darytis piktas, liūdnas, tai nepafilmuosiu kaip reikiant. Tai galvoju, reikia varyti į Ringaudų šašlykinę, patys geriausi šašlykai Kaune. Tai jeigu būsite Kaune, būtinai, ar važiuosite link Kačerginės, būtinai užsukite čia, bet dabar pietų metas, tai žmonių kiek daug. Nežinau. Pusę valandos reikės laukti šašlyko. Bet jaučiu reikės palaukti, tai šašlyką suvalgius, tai visą dieną būsi sotus. Nu tai užsakiau, žodžiu, šašlyką laukti 40 minučių. Nu bet ką darysi, teks palaukti, pakentėti. Žmonių tai belenkia. Nu šeštadienis, ką norėt. Sočiai skaniai pavalgiau. Pagaliau atvažiavom į Kačerginę. Ieškosim dabar to tako. Kačerginė turi savo vėliavą. Mačiau jau ne ant vieno pastato. Einam ieškoti to tako Kačerginės pėsčiųjų. Bet galiu pasakyti, kad oras tai vėsokas apie nulį. Aš jau esu šituo taku vaikščiojęs nuo Zapyškio iki Kačerginės, nuo Zapyškio pusės iki Kačerginės. Tai čia nuotraukų ekspozicija va tokia yra. Apie Kauną. Matosi tenais tas apžvalgos ratas, ar kaip jį pavadinti. Šito viso apžvalgos rato vinis yra tokie žiūronai. Ir jie yra nemokami visiškai. Per juos galima stebėti paukščius. Šiaip visai neblogai traukia tą kitą krantą. Leidžiam žmonėm pasižiūrėti. Maybe fun, maybe not.
Nemunas dabar patvinęs. Gal tokių vietų prisėsti. Kas tam parašyta? Ar žinai, kad Nemuno vardo kilmės aiškinimai? Aš galiu tik tai pasakyti, kad pirštinės čia man būtų tikrai nepamaišiusios, nes baigia rankos nušalt. Tai nėra šitas takelis labai ilgas, tai prašė net neseka kilometro. Tako pabaigoje matau dar vieni žiūronai. Per kuriuos aš pažiūrėsiu, gal pamatysiu kokį paukštį. Prie anų žiūronų mane išvarė, galima taip pasakyti, užleidau žmonės. O, matau žveją. Kitam krante. Spiningauja, lydeką kokią bando pagauti. Žolę pagavo. Lašišas gauna. Kažin kamerą pritrauks jį. Nesimato, čia nesimato. Ai. Ten kažkur. Viskas jau daugiausiai tiek pritraukia. Pabandysiu kokį paukštį dar pamatyti. O jeigu ne, kur aš tai pamatysiu, čia tas žiūronų metalinis rėmas. Toks šaltas, jį prisiliest baisu. Rankos baigia nušalt. Kažkur gal ir tikrai yra tų paukščių, bet neturiu aš tiek kantrybės ieškoti. Na, šiaip, gal ir visai įdomi pramoga. Sakyčiau, ornitologų džiaugsmas čia šita vieta. Tik tai nelabai mačiau paukščių.